Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato Erguru, jūsų įmonės darbostogų planuotojas. Daugiau informacijos onworkation.com. Sveiki susitikę laidoje Ekspertai pataria, prie mikrofono Lina Lunieckienė. Ir šiandien mes kalbame, patrauklę temą – darbostogos. Ar motyvuoja ir išlaiko darbuotojus? Aiškinsimės, kokiegi jų nauda, privalumai, ir apie minusus be jokios abejonės pakalbėsim. Kokias kryptis šalis rinktis, norint efektyvių darbostogų? Kokia yra įmonių patirtis šioje tematikoje? Taigi, apie darbostogas kalbame su Justinu Albertynu, kuris yra vienas iš Erguru įkūrėjų ir bendrasavininkis. Sveiki. Sveiki. Ir Ilona Bernotaitė, įmonės Kilo Health personalo vadovė. Sveiki. Sveiki. Gal, Justinai, mes pradėkime nuo jūsų tada. Apskritai, kas yra tos darbostogos? Kaip jūs jas matot, traktuojat, įsivaizduojat, kaip jūs prie jų liečiat, tas labai įdomu. Tai turbūt darbostogas galima įvardinti iš tikrųjų labai, labai plačiai. Tai gali būti nuo 2-3 dienų kelionės su kolektyvu į kokį nors, tarkim, Berlyną iki, žinau, atveju mėnesio trukmės kažkokios įmonės arba dalies darbuotojų, tarkim, atostogos ir darbas kartu Balio saloje, Tailande, Meksikoje ir panašiai. Tai turim dabar iš tikrųjų tokį vieną atvejį, kai įmonė yra metams užsisakiusi vilą Tailande ir nuolatos siunčia savo darbuotojus į tą vilą. Tai yra dar vienas toks man nematytas ir naujas konceptas, kurio iš tikrųjų mes patys net nesugalvojom, tiesiog pas mus taip atėjo įmonė ir kreipėsi. Net iš tikrųjų nelietuviška įmonė, tai vat įdomu, kad tas trendas ir tas poreikis iš tikrųjų yra ne tik tai Lietuvoje, nors mes, kai šitą paslaugą paleidom ir taip tiesiog atskiriam kaip atskirą tokį atskirą kelionių kryptį, tai net neturėjo mintyje, kad gali tai būti aktualu ne tik lietuviškiems, pradžioje irgi orientavomės tik į startuolius, galvojom, kad čia jie visi yra tokie į ateitį matantis, suprantantis, kaip reikia motyvuoti darbuotojus ir panašiai, bet iš tikrųjų viskas pasirodė visai kitaip, darbostogos įdomios tiek nuo paprastų, tarkim, ten langų gamintojų, kur atrodo, tai yra kažkokia pramoninė, gamybinė įmonė, kur visai ne į tą pusę atrodo orientavomės, bet jie irgi lygiai taip pat nori savo darbuotojus motyvuoti ir naudoja darbostogos kaip motyvacijos priemonė, kaip komandos team buildingo priemonė, tai iš tikrųjų tų visokių kampų yra ir darbostogos turbūt toks labai plati sąvoka, bet turbūt iš esmės tai yra išvyka kartu su komanda, kurios metu dirbama ir kartu leidžiamas gerai laikas. Tai turbūt toksai kaip team buildingo ir kartu darbo mišinys. Jūs užsiminėt Tailandą, ar ne? Tai čia populiariausia kryptis, ar kokios dabar tos kryptis darbostogų, kur visi veržiasi, nori su komanda ir dirbti, ir atostogauti, ir šiaip turėti gerą laiką? Tai iš tikrųjų kryptis labai irgi labai skiriasi nuo kiekvienos įmonės, nuo jų poreikių, nuo trukmės ir panašiai. Turbūt vis tiek populiariausias variantas yra iki 3 valandų skrydis iš Vilniaus, tai reiškia, kad yra tiesioginis skrydis į kažkurį iš kurortų, tai dažnai tai yra Graikijos salos gali būti, tai Turkija irgi ta pati atrodo lyg ir tai turėtų būti visiškai poilsinė kryptis, bet tikrai daug įmonių renkasi Turkiją dėl geros infrastruktūros, dideli viešbučiai, geras maitinimas, tikrai geras internetas, kuris irgi dar yra vienas iš rodiklių, kai įmonės renkasi darbostogas, nes vis dėlto reikia dirbti ir tos vietos, kurios turi prastesnį internetą, kartais tiesiog nueina į sąrašo apačią. Taip, ir tos, kurios turi gerą internetą, jos eina į viršų. Tai natūralu, bet turbūt aš sakyčiau, kad tai yra vis tiek aplinkui mūsų esantis Viduržemio jūros regionas. Jeigu žiūrėtume į žiemos sezoną, tai taip, tada tarkim Tailandas, tas pats Balio sala, Meksika, tai irgi slidinėjimas, Kanarų salos, kur mes irgi tarkim turim tiesioginius skrydžius su Kanarų salomis, Egiptas irgi žiemos metu lygiai taip pat populiarus. Tai iš tikrųjų dažniausiai matosi, kad tai turi būti efektyvu visomis prasmėmis, tiek kelionės laiko, tiek pačios destinacijos, biudžeto ir visų kitų dalykų. Tai kryptis labai įvairios, bet turbūt vis tiek reikėtų žiūrėti tą žemėlapį, kur čia mes artimiausių skrydžių galim pasiekti ir tai yra tos kryptis. Dar galima būtų paminėti miestus, Europos didžiuosius miestus, Berlynas, Barcelona,
Madridas. Čia tikslas tikriausiai labiau toks edukacinis turėtų būti, ar ne? Visai, būna kartais, kad irgi tiesiog gali nuskristi 2 dienas, ten, nežinau, kažkokį parodą, konferenciją ir panašiai, bet būna, kad tiesiog renkasi tą miestą praleisti šį ten, tarkim, gerai laiką kartu su komanda pasitimbildinti. Tai va, ir klauskime komandos atstovo, ar ne, kuris būtent ir išbandė su savo komanda darbostogas, kiek žinau, buvote Balyje. Vat kaip Justinas viena iš tokių, taip, tokių jau rimtesnių krypčių ar ne, tolimesnių. Kokie įspūdžiai, kokia patirtis jūsų darbostogų ir atsiliepimai kokie darbuotojų? Mm-hmm. Tai gal pradėsiu nuo pradžių. Tai Kilo Health darbo atostogas pradėjo jau tokią kaip iniciatyvą, ne, jau prieš turbūt 3-4 metus, kai dar komanda buvo pakankamai maža, gal buvo 50 žmonių įmonėje, tai buvo pakankamai lengva pasirinkti ir tolimesnės tas, ne, kelionės ir galbūt net ir dažniau, nes, nu, biudžetas tada gali būti šiek tiek mažesnis. Dabar išaugome iki 650 žmonių, tai tokia komanda išsiųst kažkur į vieną vietą turbūt yra labai sudėtinga. Tai tikrai skirstam. Ir finansinis, ir organizacinis. Tai tikrai skirstam į komandas ir važiuojam mažesnėm grupelėm, bet tos lokacijos ar kryptis ir tikslai tų darbo atostogų yra tikrai skirtingi. Vienos komandos važiuoja tikrai su to tokiu, nu, dirbtuviu tikslu, ne, generuoti kažkokias naujas idėjas, paleisti produktą, susitarti dėl kažkokių naujų strategijų. Kitos komandos važiuoja, kaip jis nesiminėjo, į konferencijas, pasitobulinti, pasimokyti kažko kartu ir tuo pačiu, nu, ir paatostogauti. Dar kitos komandos, kaip ir va, mūsų personalo HR komanda, pernai vyko į Berlyną aplankyti mūsų naujai atidaryto Berlyno ofisą, susitikti su keletą kandidatų ir tuo pačiu turėti kalėdinę vakarienę gražiame Berlyno mieste. Tai tikslų turbūt gali būti įvairiausių ir nuo to pasirinkam ir kryptis. Šiai minutė iš tikrųjų, manau, šiek tiek COVID-o rinko situacija diktuoja ir kryptis, nes skrydžių kainos yra pakilusios, tai trumpesnės Europos kryptis yra turbūt priimtinesnės ir mums šiai minutai. Ir dar geopolitika tikriausiai irgi lemia tam tikrai tikrus niuansus, renkantis. Gerai, na, atrodo tikrai, nu, romantika, nuostabu, ar ne, bet tai tikriausiai mes galim kalbėti ir apie tam tikrus trūkumus darbostogų, ar čia visiškai taip viskas minkšta ir pukuota? Tikrai ne. Ne, kaip pasakysiu, tikrai daugiau pliusų nei minusų. Tai mes jau čia šitą supratome. Bet įmonės prasme turbūt... Ką įsivertinti reikėtų, taip. Tai, nu, tai tikrai išaugina kaštus tų papildomų naudų, tai reikia pasiskaičiuoti, kokią biudžeto dalį įmonė gali tam skirti ir koks yra atsiperkamumas. Kaip mes tai tikriname kaip įmonė, tai siunčiame tas vardinamas darbuotojo engagement apklausas, kur tikriname, kokios tos pridėtinės naudos darbuotojams labiausiai tinka ir patinka. Ir klausime, ar darbo atostogos jiems suteikia pridėtinę vertę. Ir kol kas matome pagal tas apklausas įsitraukimo, kad tikrai darbo atostogos patinka mūsų darbuotojam ir suteikia jam turbūt lojalumo jausmą, pagarbos kažkokią jausmą, įsitraukimo jausmą. Tai mes tas darbo atostogas vis dar toliau įtraukime į savo krepšelį. Vieną dieną, jeigu pamatysime, kad darbuotojams kitos naudos labiau patinka, turbūt šitą pasiūlymą persvarstysime. Jisnai, ateina įmonė pas jūs, sako, nu, norime mes darbostogų su komanda važiuot, nežinau, Balis, Tailandas, Madagaskaras, Australija, dar kažkas, tai kokie jų būna pageidavimai, koks norų, sąrašas norų būna, reikalavimai, na, vis tiek aš ateinu, aš noriu gauti tam tikrą paslaugą, ar ne, ir diktuoju tai, ką aš norėčiau. Iš tikrųjų, dažnu atveju, tai vienas iš esminių dalykų yra skrydžio laikai, nes kiekviena įmonė įsivertina, kiek praleis laiko skrydžiuose, nes skrydžiuose turbūt didžioji daly skrydžių nėra interneto ir tiesiog neįmanoma dirbti, tai automatiškai irgi šiek tiek sukelia tokių, jeigu labai ilgi skrydžiai, ilgi persėdimai, tai dažnai įmonės to nesirenka. Internetas svarbu, ar ne? Aš atsiprašau, Lona, taip. Taip, tai tikrai internetas, čia mes irgi turėjom keletą atvejų, kur atskirai viešbučius reikėjo įvedinėti šviesolinį internetą, užsakinėjom įmonėm jį ir panašiai, tai tas kriterijus labai svarbus, internetas, darbo vietos, tai su kuo tikrai dažnai susiduriam, kad jeigu įmonė, tarkim, nu, kad ir nedidelė, kokia ten, nežinau, 30-40 žmonių, užsakinėja, na,
čia, sakykime, ten kokių 20 kambarių, jiems vis tiek reikia vietos dirbti. Kambariuose nėra infrastruktūros, dažniausiai tuose viešbučiuose nėra infrastruktūros, kad ten, tarkim, atskiras darbo kambarys, arba net jeigu yra du žmonės, tai reikėtų dviejų darbo vietų. Tai darbo vietos dažnai tikrai yra labai svarbus reikalavimas, nes įmonės nori, ar būtų, kad kažkokie konferencijų salė, kur būtų pastatyti stalai ir jie galėtų tiesiog visi ateiti ir tenais dirbti kažkokie susirinkimų, posėdžių kambariai, vat, ką ir Ilona minėjo, jeigu tarkim tai yra kažkokia strateginė ten sesija paleisti naujam produktui ar kažkokius dalykus sugalvoti, tai irgi reikalinga infrastruktūra, kad visi galėtų patogiai susėsti, kad būtų ten vanduo, kažkokie užkandžiai, nežinau, balta lenta, dar kažkas, kad galima būtų pasijungti projektorių ir panašiai. Tai tokie turbūt gana paprasti žemiški dalykai, kurių mes pripratę, kai dirbam, kad jie yra aplinkui, o kai išvažiuoja į viešbutį, tai tiesiog jų nebelieka. Tai reikia irgi atskirai tą infrastruktūrą sužiūrėti ir sutvarkyti taip, kad įmonės būtų patenkintos. Tai turbūt tokie, sakyčiau, esminiai dalykai. Aš gal galėčiau dar prie tų minusų paminėti, kas vat, man dabar pergalvojant trumpai, mačius tikrai labai daug visokių darbostogų arba workationų, tai turbūt su įmonės dydžiu, dabar vat, kiek matau, tarkim, mes turim ten 30 žmonių įmonę, važiuojam kartu į darbostogas, tai ties tam tikrų įmonės dydžių labai sunku tą tokį bendrą sujungimą padaryti su darbostogom. Tai va turbūt ir kilo Helfas, dėl to daro atskirai į kažkokiom komandom, ten vadovų komandom, produktais ar panašiai išskirsto. Tai čia irgi va gal toks kaip ir minusas, bet pliusas, kad įmonės auga. Sakykime, tai yra išeitis didelėm įmonėm, kurios turi daug darbuotojų, kad visi darbuotojai pajaustų, kas yra darbostogas. Aš tai dar norėčiau gal čia irgi pridėti tą pačią temą, kad yra labai svarbu, išleidžiant komandas į darbo atostogas, nepasidaryti savo žalos, tai yra nepaversti darbo atostogų tik darbo, arba atvirkščiai nepaversti darbo atostogų tik atostogų. Kaip surasti tą balansą? Tikrai, kaip subalansuoti šitas dvi tokias, atrodytų visiškai nesuderinamas temas? Na, darbas ir atostogas. Justinai, ar jūs gal komentuotumėt, ar Ilona, kas norėtumėt šitą pasakyti? Kaip surasti balansą? Tai aš galėčiau iš savo patirties, gal Ilona iš savo patirties pasakys. Tai kai mes važiuojam, mums pakankamai, ką mes dabar padarėme, tai dažniausiai tos darbostogos yra 2-3 dienų ir mes dirbam tik tai labai kažkokį trumpą laiko tarpą. Tai mums tas modelis dabar veikia, galbūt kažkada neveiks, žinau, kad tikrai įmonės yra, kurios tarkim yra pilnai nuotoliniu būdu dirba, tai jos suvažiuoja mėnesiui į vieną vietą. Tai labai priklauso irgi nuo darbo principo, bet turbūt reikia jo ieškoti to balanso. Bet aš žinau atveju, kai taip, kad įmonės tarkim nuvažiuoja ir sako, mums po to reikia vytis, nes pirmą kartą, ypač kai išvažiuoja, tai tos akis didelės, visiems labai čia įdomu ir visa kita, ir truputį kartais net pamiršta, kad reikia dirbti, arba atvirkščiai, tarkim, pamiršta, kad čia iš tikrųjų atvažiavom ne vien tik tai dirbti, bet reikia ir pasižiūrėti, kas už langų yra, ir po palmę nueiti pagulėti. Tai manau, balansas kaip ir visur čia labai svarbu. Kaip jūs, Ilona, subalansavote darbą su atostogom savo komandoje? Mes iš tikrųjų kolegų visada prašome susiplanuoti ir turėti tikslą tom darbo atostogom ir pagal tai dėliotis tą agendą. Ir tokiu būdu įkorporuojame visada ir tų įvairių veiklų išvykus į užsienį, kur kolegos būtų priversti tarsi atsistoti nuo to darbo stalo ir skirti kažkiek laiko ir sau, nes manau, kad pagrindinė darbo atostogų nauda tai yra būtent bendravimas su kolegomis, stipresnio ryšio sukūrimas, pailsėjimas galų gale, poilsis ir atitrūkimas nuo darbo atmosferos ir kad ir apsaugant žmogų nuo perdegimo ar nuo streso sukėlimo darbe. Ar populiariai? Taip. Iš tikrųjų, tai vat aš prie tų poreikių įmonių, tai tikrai, vat ką ir Ilona minėjo, kad daug įmonių prašo ekskursijų, kažkokių veiklų, ką jos galėtų daryti po tada, kai tarkim ten baigiam 5 valandą darbus, uždarom kompiuterius ir kažką darom. Tai kad vėl nebūtų taip, kad po 5 valandos ten mes einam į kažkokią savo rutiną, tada vėl visi, tarkim, ten nežinau, važiuoja kažkokią vakarienę, degustaciją, muziejų ar panašiai. Tai vat irgi dažnas poreikis iš įmonių, kad tai būtų kažkokios dar papildomos veiklos ir mes tą dalyką sužiūrėtume, suorganizuotume ir tai būtų viskas taip
kaip per sviestą. O koks grįžtamasis ryšys iš darbuotojų? Kokio jo sulaukite po darbostogų? Ar visi ploja rankomis ir sako, kada vėl? Ar yra tokių, kurie vis dėlto sako, na, šitas reikalas ne man? Yra tokių atvejų? Aš iš tikrųjų iš savo pusės galiu pakomentuoti, kad pas mus visi ploja ir sako, kada dar. bet žinau irgi tikrai tokių atvejų, kur, tarkim, žmonės, įmonė važiuoja savaitėj, žmonės turi ten vaikus ir taip toliau, ir tada irgi atsiranda visokių tokių, tai ar galiu, ar negaliu, kaip čia pasidaryti, kad galėčiau išvažiuoti. Tai, nu, tiesiog irgi tokie labai paprasti turbūt gyvenimiški dalykai. Tikrai, bet čia turbūt labai svarbus aspektas, kad reikia atkreipti dėmesį ir būti pasiruošusiam, kad ne visi komandos nariai tikrai norės ar galės išvažiuoti. Ir turėti tai omenyje, kad kažkas galbūt liks namuose su vaikais ir tai yra, tinkama mum ir viskas čia yra gerai. Ir kai kurie žmonės, ypač labiau galbūt intravertiški, kartais tikrai pavargsta nuo to buvimo 24 valandas kartu, tai reikia ir labai teisingai pasirinkti tą laiko tarpą, kiek norime praleisti 2 naktis, 3 naktis kartu savaitę ir mėnesį, nes kažkam mėnuo tikrai gali būti per daug ir žmogus gali perdikti nuo to socialinio. Įsivertinti labai reikia, ar ne, tokius momentus. Ar populiarėja darbostogos, ar sulaukite daugiau prašymų, suorganizuokit mums darbostogas? Tikrai taip. Labai populiarėja ir iš tikrųjų, ką ir pradžioje sakiau, įdomu, kad sulaukiam prašymų ne tik iš to, ką mes įsivaizdavom, kas bus mūsų klientai. Tai yra, reiškia, tarkim, IT įmonės, kažkokios technologijų įmonės, startupai ir panašiai, bet visiškai, absoliučiai panašu, kad tai yra įdomu kiekvienam. Nu, nes vis dėlto kelionės yra... Labai, labai visiems patinka ir kelionės yra tas atradimo džiaugsmas, kur atrandam kažkokius naujus dalykus. Puikios emocijos, taip ir motyvacija. Ir atsakant dabar į mūsų pagrindinį klausimą, ką mes ir kalbėjom pačioj pradžioj, ar tai motyvuoja? Ar motyvuoja darbuotojus ir išlaiko juos komandoje? Ilona, gal nuo jūsų pradėkim paskui stumėm paklausto patys. Man atrodo, didžioji motyvacija yra tame, kad žmonės sukuria tą tokį nustiprų ryšį su kolegomis, nes kodėl lieki darbe, atlyginimą visur gali gauti labai panašų, lieki dažniausiai dėl kažkokių karjeros galimybių ir dėl kolegų, kuriuose, su kuriais patinka dirbti kartu, arba kuriuose matai irgi kažkokį galbūt pavyzdį. Tai tos darbo atostogos ir leidžia sukurti tą ryšį ir tą jausmą kažkokio bendruomeniškumo, kažkokio siekimo kartu tikslo ir tai, manau, yra didžiausia nauda. Jūs ką pastebit dėl motyvacijos ir išlaikymo darbuotojų? Tai gali būti tas momentas, tas kritinis momentas, kuris turbūt tai nebus, ir paliktų tą nebus pagrindinis, turbūt nebus pagrindinis, aš taip įsivaizduoju, nebent tai yra gal, nežinau, ten tam tikro lygio įmoniai, kur tai nėra ten aukštos kvalifikacijos darbuotojai, galbūt, bet ir tai labai abejoju iš tiesų, nes manau, kad žmonės tiek darbo renkasi pagal tam tikrus kriterijus, bet kad tai gali būti, tarkim, nulemantis veiksnys pasirinkime tarp vieno arba kito darbdavio ar pasilikti, arba ten, nežinau, kažkur eiti ir tada įsivertinti, ar tai bus, tai gali būti tikrai. Tikrai žinau, kad darbuotojams tai patinka ir įmonės dažniausiai, kai grįžta, nesako, kad gal pagalvosim, gal nebevažiuosim, jos kaip tik tada galvoja, ką toliau, kaip dar įdomiai nustebint savo darbuotojus ir panašiai, Tai klientai grįžta ir dar prašo, tikrai jau per metus jau ne vienas darbos togas jau pas įmonė gaunasi, kaip jau gal net ir... Yra tikrai įmonių, kurios ir ne po vieną, taip, ir po du kartus važiuoja, ir po turbūt, nežinau, gal trijų nesu, kad visa komanda važiuotų matęs, bet du kartai taip, kad būna tikrai važiuoja, tarkim, žiemą ten į kalnus kažkur slidinėti visi ir... Pagal sezoną. Jo, ir vasarą, ir ten rudenį, ir pavasarį kažkur ten pasišildyti, ar nežinau, į Europos miestą, ar į konferenciją dar kažkur. Aš taip matau tendenciją, kad tos darbo atostogos gal dažnėja ir populiarėja, ypač tose komandose, kur kolegos turi daugiau nuotolinių būdų dirbančių žmonių. Tai yra puiki proga visiems susitikti ir kartu padirbėti iš vienos vietos. Ir tai irgi didina tą įsitraukimą žmonių, nes jeigu tu vienas pats dirbi, nežinau, ten iš Berlyno, iš Barcelonos ir niekada nesusitinki kolegų, tai yra visai kitoks jausmas, nei kad tu kartą kas pusmetį kažkur kartu suvažiavus turi tą savaitę ar dvi kartu.
tai kokiai pramonės šakoje srityje dirbančiai įmonei darbostogas tampa, na, iš tikrųjų labai didelių iššūkių, kai neuždarysi, ar ne, gamybos. Taip, taip, tikrai taip, ir jo, turbūt... Neperkelsi fabriko kur nors tenais į Turkiją ar į Balį, ne? Taip, taip, šitas tikrai, bet lygiai taip pat, kiek žinau, net ir didelės IT įmonės, kurios važiuoja į darbostogas, jos irgi tam tikrą dalį žmonių vis tiek palieka ofisuose, nes, nu, tai yra vis tiek tam tikros, nežinau, infrastruktūriniai dalykai, dar kažkokie reikalai, saugumas ir panašiai. Tai nėra taip, kad ir turbūt visos įmonės paimant, kurios važiuoja darbostogas, tai dažniausiai visa įmonė nevažiuoja. Meta burtus, kas lieka. Vis tiek kažkas lieka, taip. Šviesa. Arba kažkas negali, arba kažkas yra ten nepraėjęs bandoma, na, visokių ten tų yra. Čia įmonė pati tikriausiai nusprendžia. Ilona, norėjau, dar prieš laidą kalbėjom, kaip te teisinis momentas įforminimo, ar ne, vat atsiranda darbuotojas, pasirašant sutartį, aš pasirašau būtinai išvažiuoju darbostogų, kaip yra įforminamas darbostogų statusas? Ne, tikrai tai nėra priverstinis, teisiškai teisinamas darbuotojo krauju pasirašomas įsipareigojimas ateinant į darbą. Tai yra tiesiog papildoma nauda, kurią darbuotojas gali pasinaudoti arba jos atsisakyti. Mes taip pateikiame kaip tos mūsų papildomų naudų perks and benefits krepšelyje, kur kiekvienas darbuotojas ateidamas mato parašymą, kad galės tokią naudą gauti, tačiau jinai nėra privaloma ir forminame taip, kaip komandiruoti. Bet tai skaičiuojasi kaip atostogas ar kaip darbo laikas? Mhm. Kaip čia yra? Kai žmonės dirba, jeigu jie važiuoja į konferencijas ar į tam tikras idėjų dirbtuves, tai tikrai yra darbo laikas, kuris fiksuojamas, tai yra komandiruotės. Justinai, pabaigai, paskutinis sakinys iš jūsų. Europoje, apskritai pasaulyje, darbostogos yra populiaru? Taip, labai ir populiarėja. Ir populiarėja. Ta gaida ir pabaigsim, noriu priminti žinių radio klausytėms, kad šiandien apie darbostogas mes kalbėjome su Justinu Albertynu, kuris yra vienas iš Eguru įkūrėjų bendrasavininkas. Ačiū Jums už pokalbį. Ačiū. Ir laidoje svečiavosi taip pat Ilona Bernotaitė, kuri yra įmonės Kilo Health personalo vadovė. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū. O šiuo žavius kolegas kalbinau aš, Lina Lunieckienė, o Jūs ir toliau likite su žinių radio. Gražių Jums dienų. Laida Ekspertai pataria pristato Eguru, jūsų įmonės darbostogų planuotojas. Daugiau informacijos onworkation.com. Ekspertai pataria.